Seniai, labai seniai buvo sala, kurioje gyveno visi žmonių jausmai. Džiaugsmas, liūdesys, pažinimas. Ir taip kaip ir kiti jausmai, greta gyveno ir meilė. Vieną gražią dieną jausmams buvo pranešta, kad jų sala netrukus paskęs. Taigi visi susiruošė savo laivus ir apleido salą. Tik meilė laukė iki paskutinės akimirkos. Salai skęstant, meilė prašėsi pagalbos. Praplaukė turtingumas savo prabangių laivų pro meilę. Ši paklausė: turtingume, ar gali mane pasiimti su savimi? Ne, aš negaliu. Savo laive aš turiu daug aukso ir sidabro. Čia tau nėra vietos. Toliau klausė meilė iš didumo, kuris praplaukė įspūdingų laivų pro šalį. Iš didume, aš tavęs prašau, gal galėtumai mane pasiimti su savimi? Meilė, aš tavęs pasiimti negaliu, atsakė iš didumas. Čia viskas taip tobula. Tu galėtų mano laivą apgadinti. Dabar meilė kreipėsi į liūdesį, kuris kaip tik keliavo pro šalį. Liūdesį, prašau tavęs, paimk mane su savimi. O, meilė, atsakė liūdesys, aš esu toks liūdnas, kad turiu likti vienas. Keliavo ir džiaugsmas pro meilę, bet jis buvo toks patenkintas, jis net negirdėjo, kai meilė jo šaukėsi. Netikėtai pasigirdo balsas. Ateik, meilė, aš pasiimsiu tave su savimi. Tai buvo amžius, kuris taip kalbėjo. Meilė buvo tokia dėkinga ir laiminga, kad ji pamiršo amžiaus paklausti, kuo jis vardu. Kai jie pasiekė krantą, amžius nukeliavo tolyn. Meilė suprato, kad ji jam liko labai skolinga, todėl klausė pažinimu. Pažinime, gal gali pasakyti, kas man padėjo? Tai buvo laikas. Laikas? Paklausė meilė. Kodėl laikas man padėjo? Ir pažinimas atsakė. Tik tai laikas supranta, kokia svarbi yra meilė gyvenime.